Sveiki, aš esu, iš tikrųjų mane galėsit vadinti ne Tomu, nes aš esu jau, kaip žinot, video kūrėjas ir taigi, mane galite vadinti gameriu, nes man patinka lošti visokių geimų, daugiausiai. Bet šitą aš anksčiau lošdavau geimų, aš man anksčiau nepatikdavo. Taigi matot mano dalykus. Vakar suspėjau nufilmuoti video. Taigi pasižiūrim, kas čia gero. O, gali atidaryti, gerai. Kas gero? Kaip jūs parat gal šitą klasę pasimti? Gerai klasę. Tikėtas. O, 50. Užsidirbsim. Iš čia irgi. Trečia, šitas, gyvybės. Kaip manat, gal gyvybės imt? Jo, gyvybės labiau apsimokėtų. Nu, tai jau sarfona išimsiu. Biški dosis man užimta, sunku kalbėti. O, kiek daug! Eida savo, gerai. Mažiukai ratai nereikia. Bet kiek daug atiduoda. Geras. Reikia patobulinti. Daug. Šitą dar, šitą dar. Oho, irgi daug. Visi po 2-4. O, yra savo geras. Patobulinti šitą. O tave? Pasiliksiu aš tave. O kas vėl dovanų? Gal niekas? Aš šitą žadu pirkti. Jeigu dar jisai bus. Na, turi dėkui, įdomu. Tai varai, tada šitas. Kodėl mano ratai taip pasikėlė? Vien džiavyt, kad savo užstėt. Jokingai. O tai gal čia taip turbūt? Vartai atrodė. Aš gal įžydau. Geras, karūna. O, geras. Wow.
Atsiprašau, kamin, taip greit reklamą išjungti. Gerai, valdyti. Oh god. Yes. O, šito tikrai neveiks. Parizikuo. Yes! Pavyko! Yes, oh my god. Yes. Oh, what? That loser. Oh no. Look at you. Attack. Mano šarka klaidė. Dešimtas du, yes! Oh my god, yes. On pikami. Tai tada įveiksiu, pralenksiu. Čia visi galėtų viskas aštuolas. Oh my god. O, gyvybę turi. Bet čia daryti. Aš labai noriu pasiekti antrą gėlę. Vakar jau buvau pasiekęs. Tai šitą dar kartą reikia pasiekti. Gerai. Beiveiks, o šitą esu ir per galingus daikčiukus. O šitą įveiks. Teho. Nepavyks. Aina. Peklo. Nieko tokio. Easy. Kas čia gerai. O prie šitą irgi sunku. Tas paskutinis, kai balionus paleidai, aš ir mirštu. Pagalvoti. Labai. Pusę. Aha, jau šitą daug kada įveikiu.
ketvirtas stipruolė. Šitą įveikti. O kitus visus įveikti. Pravariau visus. 10 kovų su 4 nesusikovoju. Tai neįveikiau šitą baris. Lipa ir kartas yra švalia. 4 tų žaidėjų. Ir tai jo. Į viršų pakėlė. Aišku. Yes! Oh, yes! Pasiruošę? Šįkart 3 epidaudą. 4 ir elektros dėžę. Liulia. Ateikit čia. Nu paskutinė kova ir grįšiu. Lengvai išlošiu. Так, grįžta. O čia 25. Čia viską. Vieną mama padidinti. Kaip taip gerai. Tai gal čia padidintų vieną žvaigždę. Būtų 3. O kiek tokia būtų? Ai, čia tada. Aišku. Tai gal ir padarysiu, bet kiek aš čia visko gavau. Gerai. Štai daugiau paėmiau. Ai, čia paslėpsiu. Yes. Ir dabar dar kalantis. O va kiek įgavau čia visko, ketvirtas, visi ketvirtą. Oh, yes. Man reikia šitie, kad būtų mano tas stiprus. Tada ištrikė.
Nereikia lygiai daryti. Antrą. Nereikia. Blogai. Blogai. Sugalvojau įdėti kaip seną ir patobulinti jį. Štai. Tikslus būdas. Argi ne taip vaikučiai, kurie žiūri mano video. Kiek daug reikia. Man tokie nepatinka. O man sudirbu. O, padidino čia vis tiek. O, yes. Jas 304 dabar raketą pajėgs. Kaip padarėte? Stability. O kiek už ją būtų parduodama? Oh my god, jūs matėte šitą kainą? Eik tu sau. Kiek daug? Nesame tiek iš tikrųjų įverta. Ištraukiu visus pirmo, antrą ir trečią dalykus. Ir šitas. Šitą tokiu būdu. Ir palikime šitą. O, nedaug trūksta tūkstančio. Oho. Ir viskas jau dalykai nebeturiu. Taip greit. Bet užtat pasitobulinu. 104, 8. Mes dabar stiprus esam. Ir ateinam jūs nugalėti. Kas pasiruošė laukti? Tu matau, ponas lūzeris. Patikė. Beveik ta vietos būtų smūgis manas. Eidasa. Nu ką, laikas pakalvoti su visais. Kažkaip įsijungi. Atsiprašau. Norit pasakysiu, aš užvakar pirkau šitą naują telefoną. Redmi. Nes tik nemokėdavau įjungti šitos kameros, kad jūs matytumėte. Taigi, sulošiu šitą karą ir turėsiu baigti, nes darysiu kitokius video. Prenumeruokit mane ir matysi daugiau video. Ir laikinkit. Prižadu, daugiau video bus. Taigi, sudaro paskutinį kaidą. Prenumeruokit mane, matysi daugiau video ir laikinkit. Pradedam.
labai blogi ratai reikės pakeisti. Tiesa. Taigi ką, turiu su jumis atsisveikinti. Viso gero.